Nu ką, nauja diena, naujas doleris, kuris turi būti uždirbtas. Mes vėl sugrįžome į mūsų dealerio gyvenimą. Turime mes dabar dar 6 sėklas, kurias turėsime susėti, kurias viską turėsime parduoti, padaryti kešo, eisime biški paprekiausim, biški varkių pasuksim ir pažiūrėsime, kiek dienos gale mes užsidirbsim pinigų. Prieš šokant prie vidaus, tikiuosi, amigos, esate jau paspaudę subscribe į gaming kanalą ir tada nieko nelaukia, šanam per video. Ok, visų pirma, man reiktų nusimti naują medį. Bap. Aš kaip suprantu, kad kiekvienas medis turi po 8 šitus. Šiaip man reiktų pirmiau nueiti apsipirkti. Gerai, man reikia soilo, paimsiu kokius 5. Paimsiu begzų, man reikia jų daugiau, kokią 20-30 paimsiu jų. Dar vis turiu kažkaip atiduoti pinigus už tas sėklas, kurias nusipirkau. Kol kas dar neįsivaizduoju, tikiuosi man prie durų neprisistatys niekas, nesu kapos manęs. Einam, susipekinsim. Tada, kol atsiras kastomerių, reikia dar vieną mums pasisodinti, kad tiesiog jau augtų mums. Kažkaip nematau kastomerių, kažkaip praeitą kartą buvo biški geriau. Kas nutiko? Aišku, dienos metu tai čia biški insane, kad aš taip einu. O, labai gerai. Turime mūsų pirmąjį seilą. Čarlas. Dėkui. O, dar vieną pardavėm. Labai gerai. Kažkaip biški šį kartą sunkiau parsidavė. Dar 4 turiu, niekas man nerašo, aš nesuprantu, kad čia per nesąmonę. Ar aš čia turiu biški kažką nueiti, kokių priešininkų turiu, kurios man reiktų biški galbūt biški kažkaip atsitiktinai pašalinti. Wow. Kas čia vyksta? Ar jisai irgi selleris? Ar iš jų turiu nukirsti? Opa. Maikas. 2,5 nejuokauk. 7,5. Dabar einam greičiau. Oh shit. Oh. Dėkui. Kas čia? Oh shit. Mentai. Ei. Fuck. Oh my god. Prie manęs dar yra šito. Galiu išmesti šitą. Oh fuck. Ei. Ar tu juokauja? 107 iš mane šaibų paėmė. Gerai, kad bent tiek daug neturėjau. Oh my. Užsimdamas tokių dalykų, aišku, čia, žinai, pasitaiko visokių dalykų. Abydna, tikrai abydna yra. Rytoj ryte. Tinka? Gerai, rytoj ryte prie skateparko. Aš paruošiu viską. Nu, bet tai kaip? Taip prigavos, aš net nešalia buvau. Dabar žinosiu, kad reikia biški atsargiau būti. Reikia iki ryto pasiruošti keletą pakelių. Blemba, visą bydną mane. Aš ir taip dar tik pradedu čia daryti versliuką. Tiesiog dabar gausi jaunas verslininkas. Buvo apgautas. Buvo prigautas. Buvo jaunas verslininkas sužlugdytas, apgautas. Pinigų pavogta. Nu, tiesiog tu bandai biški pakilti aukščiau negu šitas miestas tau leidžia, tave iš karto viskas karpo tau sparnus. Čia yra neįmanoma. Bandau biški kažką, kad persivalgyti, kažką turėčiau biški pinigėlių, kad apsipirkti, nu aš su tais pačiais drabužiais vaikščiau kiekvieną dieną, aš nebekaliu. Sistema, aš to išeisiu, kažką iškirsiu. Jokauju. Ok, turiu 8, dabar dar, kol aš mėgosiu, greičiausiai turėtų dar kol kas žiūrkę, jau nebe žiūrkę, aišku žiūrkę, tik tai 3 leivio. Speed Grow'as, pigiaras kažkoks. Ok, naujų kažkokių daiktų atsirakinome. Prie skateparko dar yra čiuvelės, kuriam turime nueiti paduoti. Aš greitai tik tais čiks. Reikia, žinai, nu, laiko nėra švaistyti, aš turiu iš karto paimti viską susidaryti. Dabar labai gerai, turėsime jau 16 dabar pakelių. Šiam galime nueiti parduoti Jesse. Oi, čia šita, kuri mane bandė. Very nice. Tikiuosi manęs dabar nepaštyrins. Gerai, turime dar vieną. Jis nori 3 paimti už 125, kas yra greičiausiai... Oh my god, čia labai yra gerai. Varom afternoonas. Tinka man. Davaica, dirbam. Tuo ir darbuotojų galėsim prisijimti, tegul eina. Aš jau nespėju. Aš nespėju, pas mane darbo, tiesiog, nu, viskas. Labai gerai. Ką tik seilą padarėm, dar vienas bus už poros valandų. 3 už 15. Ok, manau, norm. Čia vėl kailas. Nu, davai. Irgi afternoonas, užtako. Nu, čia šitas jau realiai, šitas žmogus jau yra mano pastovus pirkėjas. Kas yra malonu. Jo, malonu, sakyčiau.
Ar jisai čia tas pirkėjas? Biškiai anksčiau atėjo vyrukas. Nu, bet tarkim, kiek jisai 3 prašė, ne? Dėkui, Austinai. Dar turime Kailą. Wow, chill, gerai. 500 baksų. Satisfactionas 100%, Kailas yra mūsų top 1 pirkėjas. Šiaip galime nulėkti iki storo, galime biškiai kažką nusipirkti savo gražaus, galbūt kokių kažką susirasim, kažką tokio biškiai geresnio, žinai. Šiaip grau ten tas 100 kainuoja, galima būtų realiai pasimti. Kaip sakoma, nu čia yra investicija. Čia yra investicija į mano darbą, aš dirbu šitą, žinai, nu man reikia, Wow, policija ir dienos metu vaikšto. Čia ne taip ir saugu, kaip mačiau. Varome vienam amigo, dar perduosime. Čarlis šiaip irgi yra vienas iš nuolatinių pirkėjų. 105 už 3 netinka. 120 minimum. Tai mano kaimynė. Ai ne. Antras rūmas Brown Apartment. Galvau, kad čia mano kaimynė. Ok, turime jau 2 vietas, kur galime sodintis, kas tiesiog padvigubins mūsų profitą. Kažkas skambino. Ar tai bus momentas, kai mes upgrade'insim jau? Mes galėsime nusipirkti naują kambarį, kur mes prasididinsim. Shit, mums reikia greičiau bėgti, dar labai toli, jinai. Dar man bėgioti čia, ir man čia turėtų dar už atvežimą sumokėti. Jau, amigo, greitai. Mes dar turime 2 sėklas, 2 šiti, vienas užaugtas, kitas dar auga, šitus visus 4 parsiduodam. Ir tada ateities epizoduose mes jau darysime upgrade'us. Ar ten kažkas iššovė? Kažkas gavo biškį per žiopą. Ok, varome tiesiog miegoti. 678 baksai uždirbti. Nu, mes po biškį kylam. Ir jau esam žiūrikienas, bet jau 4 lygio turime dizelio sydus kažkokius. Ar mes galėsim... Ar naujo tipažo galėsim mes sudintis? 24 turiu. Ar tu juokauji? 100 šiam susimokėjo. Labai gerai. Tau visada turiu. Dėkui. Šitas Augustas. Jisai mane nervuoja, kad jis ateina tiesiai pas mane prie motelio. Aišku, jisai sumoka gerą baksą. Jau, Džordžai, nori vieno? Džordžai. Ką manai? Patiko, Džordžai, ne? Vėl Kailas už 4, Jezau, Kailas. Kailas tiesiog bombina, jisai, top 1 mano pirkėjas. Malonu matyti, kad vėl sugrįžta. Gerai, turime paskutinę sėklą, kurią mes padarysime per šiandieną. Jau. Ai, čia Džordžas, kurį aš ką tik Aš nemokamai jam daviau ir jis dabar 6 iš manęs nori paimti. Čia buvo investicija. Ką, amigos, tiek šitą vidosui pardavėme, beveik pardavėme visas mūsų sėklas, kurias turėjome. Turime beveik 1300 baksų. Galėsim dabar eiti upgrade'inti, nusipirkti naują kambarį. Jei patiko šis vidosas, nepamirštam paspausti laiką, bei kas yra nepaspraimė, tai numeskite subscribe'ą ir tada kaip visada susitiksime naujose vidose.